Sveiki, kai mato naujo šukuoseną, sakant, gyvenime reikia pokyčių, nebijokite keistis, nebijokite išbandyti naujų dalykų. O šiandieną esame įdomioje vietoje, budistų centre, tai užsuksime, pabendrausime, iš ko naujo sužinosime apie budizmą ir šiek tiek pamedituosime. Užeiname į vidų. Tikiuosi svetingai priims. Hai. Čia galim batuks nusimt, yra tapkytis. O, visas kaip namie, visiškai. Atsipūtimas, atsipalaidavimas. Tapkytis. Na ką, užeikime, kur visi ir medituoja žmonės. Dėdė, šitas dėdė. Dalai Lama. Nušvytas buvo. Turkingai. Čia 17-asis. Gera vieta. Labai gera vieta. Žmonės labai draugiški, visi malonus, šypsos. Visuomeniai, manau, reiktų daugiau su budizmu padraugauti, susipažinti. Tiesi po meditacijų. Pačios greičiausios 40 minučių. Tiesiog ėjo ir praėjo sprogą. Kiek minučių mes čia? Kiek minučių. Kiek minučių. Va, 8 pradėjom, kiek 4. O atrodo, tiesiog prisėdai, o kelti jau. Deja, negalim atskleisti, kaip viskas vyksta. Deja. Šiaip gau, biškį šiek tiek nulykinau, trumpam išsitraukiu telefoną, tai... Bet tik tiek. Dabar einame toliau pabendraut, pavalgyt, pasikalbėt ir važiuojam namo. Rytas, dar vienas nugalėtas rytas. Darom kiekvieną rytą barblis, kad atsipūstam, kad būtumėm stiprus, energingi. Pavalgom, maudytis ir ruoštis dienai. Aktyviau. Aktyviai. Bruliuks pajudėjo, tai va čia ir yra, žiūrėkit, man jisai padarė, dabar aš privers irgi padaryti. Einam, padarysim irgi. Barbliuku! Oba! Ir čia ir nemokama, yra savijauta. Jeigu galvoji pradėti, nepradėti, pradėk. Gali pamažai, po 10, po 20, po 30 barblių, kas rytą. Pamatys, kaip didėsi. Auksiu ir stipriesiu. Gerą rytą visiems. Kadangi gyvenam Zarasuose, daug žmonių įdomu, kur mes sportuojam, didinam raumeniną. Aprodysime jum Marsą, Zarasų kačelgę, 90-ųjų galę. Čia jums ne džimpliusis, ne koks vaisas pasipuoti, ar ką čia ateini sportuoti. Vienas tikslas sportuoti. Taip. Siuo, persirengiam, marom, pajudėti biškį. Ką, pasportuojam? Nieko neklausiu. Ką norėsiu, to gausiu. Visą toną ramiausia. Motoras agresyviausia. Šo nevinioja mažytę firmą. Užskrytytą cirkai. Nenematyti. Filmas lievas, tai išeinu aš, spaudžiu kiek tik išeina aš, valinu tai kiek eina, nuskaitau, mintis man eina, aš mačiau kaip sėda į kalėjimo dėl... Ačiū, sporto salį, kibišiuką, sportuok, kad tiek man sportuoti. Žinau, ko noriu, iš to aš sėkiu, esu tarp VIP svečių ir dar draugelis pakvečių. Žodas, Žalgirio arena.
visas pagrindas visų didžiausių renginių. O šiandien mes vykstame į Utmą, kur susikaus naujasis Rimkenza, kuris plėt baisė huėlino jau ant Sergejus. Galvau, ten jau tada jį nuplos. Šūdo gabalį, aš tu sakiau, blit, kramtik aš neki. Turim Dirgsti, Narauską. Žodžiu, laukia labai, labai, labai įdomus renginys. Ir mes įvertinsim. Va, varom į vidų. Žia, šimtą, atstatai 200 eurų Mindaugo. 200 eurų Mindaugo, statai, nestatai. 200 eurų Mindaugo, su tavim, kertam, jo. Normaliai, per trukėlę. Lėt pratę neįlysiu, bet didelis.